jums ir. Galiu nebūti pirmas. Ai, galiu nebūti. Šiaip Rolandas už mane vyresnis, tai mūsų gal. Jis kažkaip bėga, mūsų grupėje. Jis jo. Jis to prasmonė. Jis neprisirašė, taip neaišku, kokia grupė dabar. Gal 20. Reikia. Nu, jis sakė, kad treniruotis pradės. Nu, azimut. Savo buvai kokia silpna trasa buvo, orientacinė požiūrė. Visiškai, absoliučiai. Žemėlapis nesimatote nieką? Nu, po pelkės pabėgioti. Absoliučiai, šlapė. Tai Tomas gal pasiimtų kažkiek, o jums. Nu, žinai, kaip yra su jaunimu. O žiūriu ir čia tiek apsiekos, nes dažnai jau sprosta, tikrai žiūriu jau. Restarto linijas. Didelė mašina atvažiuoja, stalą patraukit. Jūs. Kaukazas. Abrekai.
kalniuką, ne? Čia, to dešinė. Atsumimą ketvirtą. Kur čia dabar reikia?
gerai įrodyti, kai tartinai. Nu ką, apie ežerą. Smile.
Turi? Į ten daivą. Kur tau? Radai? Va, rada visi, bliau. Tingėjau lip. Tingėjau lip.
Kam jūs ten išdirbate? Kur? Į pirmą. Į čia? Kur jie pirmą? Aš pabėgau toliau žiūrėjau. Gerai, aplinkui. Prie pelkės grįžau. Ketvirtą. Prie dambos grįžau. Bet aš anksčiau už tave pasimėjau ketvirtą. Aš į mišką nubėgau paskui. O aš tiesiai. Vėliukas prasiskaičiavau. Aš tiesiai čia, aplinkui, čia kirtimus. O aš nieko, aš iš karto, kur mes įskyrėm, iš karto į keliuką, nu. Aš čia. Bet aš prieš tave pasiėmiu. Ką, prieš? Po manęs, jo. Gal. Nes aš 5 minutės į mišką buvau įlindę. Prasiskaičiavau keliukus. Aš turėjau visą ciklą pirmą. Ai, į trečią? Jo. Ne, jo, į trečią, nu. Ai, dar ne visai. Tu Ne, ne, aš buvau toj pusėj pelkės, bet tu taip tiesiai man duždavai. Pribėgau prie pelkės, tada atgal, per tą dambą ir ten kirtam. Ten perėjimsų buvo. Apačioje, prie tų kertų, visai. Na, nu, aš čia atsiremiau viskas, grįžau čia pelnės yra, ir tada pasiemė. Tai to keliuko pasiemė. Tai lėmė 5 dienas. Kur man tas atviesa? Pelkė, gal grįžau per dambą, gal... O tu trečią neatsikūrėjai? Ką? Trečią neatsikūrėjai? Nenatraukiau, paskui praėjau. Ai, sutikau, sakai, ten nėra. Aš... Ne, aš... sakau, man ten davė. Nu, bet tu nuo kalno nusileidai, blemba, galvoju. Aš praėjau pro pat lapą. Nu, šakės, aš net nebelikau, sakau, jau tu praėjai, ėjau tada šalia ežerą. Apgavai, karočiai, ir savi ar mane. Antra. Nu, čia, sak, ką? Kiek tu bėgai? Kiek vektoriuks bėgai? Antra. Antra po ciklo, o, labas. Ai, tai tu po ciklo pasiėmė. Po ciklo. Iš penktos po ciklo. Ai, ne, aš nedatraukiu, aš labas. Aš čia sukrydau jūsų, aš tos keliuką ieškojau už tos šitą? Pelkės. Nu, neradau. Oi, tos reikėjo reikėjo į priekį pabėgti, dar į priekį. Aš į tą ieškojau jūsų. Bet labai, antrą tai čia buvo. Kur mes? Čia aš jau buvau pasiėmė. Jo, jo, aš. Aš nebespėjau. O tu po to pirmą man atspėjau. Jo, jo, pirmą mes. Nu, ciklo pasiėmė. Nu, pabaigoj, pačiai pabaigoj. Aš čia tai vaikščiau. Mes čia tiesiai ėjom. Kur ona buvo? Ai, čia ona buvo, kur ona čia buvo? Taip, va čia. Ai, nu, aš paskui taip aplinkui. Jo, jo, čia ėjau, jo. Čia, va taip. Aš jos laukiu, va, paskui. O paskui aš apėjau. Aš čia matai. Šit. Jo, čia vis tik kilčiai. Egidijus, čia aš čia apėjau ir čia va taip nuėjau. Ne, ne pelkiu, ten iškirsta ten takiukai. Ką? Kodėl normal? 50? Galvojau, kad pasitau čia, ne? Nu čia irgi 5 galėjo greičiau. Trečią reikėjo datraukti, trečią nedatraukiau. Po ciklą, trečią reikėjo pasimti. Trečią pas mane turėjau, pažiūrėti. Taip apidna, dukra. Elgis ir rimuks prabėga. Dukra, to... Taip sunkiai apsilenkiu. Audriuką. Danauska? Jo, taip sunkiai apsilenkiu. Šito ruda, klausykite. Ką? Tokia draugikė, nu, mes gyvėjom tą lietuvišką šalį. Tai dabar klausiu, kad gyventi buvo pasirodo ko pabaigų. Nu, tai davo padovanos, nuo sportininkui viskas. Gražus, žinai, tas kultus.